Komanda stotelė. Gamyklos. Gamyklos. Kita stotelė. Kauno gelžbetonis. Kauno gelžbetonis. Kita stotelė. Urmas. Urmas. Kita stotelė. Kauno kolegija. Thank you.
Kauno kolegija. Kitas. Vinco Krėvės prospektas. Vinco Krėvės prospektas. Kovo 11-osios gatvė. Kita stotis. Rėda.
Öreğinde. Kita stotė. Draugystės parkas. Draugystės parkas. Kitas. Birželio 23-osios gatvė. Birželio 23-osios gatvė. Antano Baranausko gatvė. Kita stotelė. Gražinos gatvė.
Gražinos gatvė. Kita stotelė. Kauno aklųjų ir silpnaregių centras. Kauno aklųjų ir silpnaregių centras. Kita stotelė. Technikos kolegija. Technikos kolegija. Kita stotelė. Nuokalnės gatvė.
感じですか。Jonavos gatvė. Kita stotė. Vilijampolės turgavė. Vilijampolės turgavietė. Panerių gatvė. Keep
pagrindiniai maršrutų stotelės.